Gruodžio antra diena, sekmadienis. Pusė dvylikos autobusu važiavo į krakes, į bažnyčią. Bažnyčioje liūdnas vaizdas. Nes žmonės taip mažai eina į bažnyčią, apytušti suolai. Adoravo tik Jolanta ir dar dvi mergaitės. Šventoms mišioms patarnavo vienas berniukas ir zakristijonas. Prie šventos komunijos ėjo tik trys moterys. Už tai blogis iš visų pusių viešpatavo. Pijokavimas, chuliganizmai, paleistuvavimas, negimusių kūdikių žudimas, išsiskyrimai.